Ir šiandien pristatau Nataliją Balkus, kuri mums būtent išsamei aiškiai papasakos apie Sunsetą. Ir kviečiu prisijungti Nataliją ir dabar visas eteris tavo. Ačiū labai. Visiems labas vakaras, dar ne viso gero. Labai malonu, kad šiandien kalbėsim būtent apie Sunsetą. Aš tiesiog noriu jums papasakot, kas tai yra. Tai yra tiesiog bomba. Tai yra nerealus, tai yra, atsiprašau, kad vartoju tokį žodį, nerealus, tai ta prasme, kad pagal veikimą sunku patikėti, kad taip iš tikrųjų gali būti. O dėl to ir nerealus dalykas. Iš tikrųjų jisai visiškai realus ir visų pirmiausia, aš noriu jums papasakoti aplamai ir pakalbėti apie miego svarbą, kadangi sunsetas tai yra saulėlydis, tai čia yra gamtos vaistas, kuris skirtas nakčiai. Aš nesakau miegui, ne miegui, nakčiai. Tai yra vaistas natūralus, kuris veikia būtent miego metu. Ir kodėl aplamai pas mus yra būtent toks gamtos vaistas, kuris susijęs su miegu. Jūs turbūt visi žinot, kad, ir suprantat, kad miegas tai yra 30% mūsų gyvenimo. Tai jeigu įsivaizduot, kad mes visi gyvenam iki 90 metų, tai 30 metų mes miegam, kadangi pagal visus medicininius parametrus miegas turi trukti 7-8 valandos. Tai reiškia 30 metų mes miegam. Kodėl? Kodėl? Tai būtent apie šitą labai svarbų dalyką mūsų gyvenime, trečdalio gyvenime aš noriu šiandien ir pakalbėti ir jums papasakot apie būtent mūsų sunsetą, kuris būtent skirtas miego kokybei ir aplamai visiems veiksmam, kurie pas mus vyksta miego metu. Visų pirmiausia, miegas tai yra esminė žmogaus gyvenimo dalis ir turi didelį įtaką tiek fiziniai, tiek psichiniai sveikatai. Štai keletą pagrindinių miego naudos aspektų. Tai vienas iš jų tai yra fizinis sveikatai atsigavimas. Miegas yra svarbus organizmo regeneracijos procesams. Ir dabar klausykit. Miego metu kūnas atsinaujina, raumenys atsigauna po fizinio krūvio, o ląstelės atsinaujina, atsiprašau už mano lietuvių kalbą. Miegas taip pat stiprina imuninę sistemą, padeda kovoti su infekcijom ir lygomis. Tai yra suprantama, kada, pavyzdžiui, mes pagaunam kažkokį gripą, tai mes miegam ir miegam. Jeigu mes pavargom, tai ką mes norim? Mes norim nevalgyti, mes nenorim vaikščioti, mes norim pamiegoti, tai yra natūralu. Plius miegas tai yra labai svarbus psichiniai sveikatai ir smegenų funkcijai. Miegas yra būtinas geram smegenų veikimo, jis padeda geriau susikaupti, mokytis ir atsiminti informaciją. Tai aš puikiai atsimenu studijos laikų, mano strategija visada buvo labai paprasta. Nesvarbu, kiek laiko buvo skirta paruošimui egzaminam, bet prieš egzaminą būtinai reikėjo laiku nueiti miegoti ir laiku atsibūsti. Čia tikrai buvo mano pagrindinė strategija, nors ir
visi kiti studentai, mano draugai darė atvirkščiai ir žinokit, visada ta strategija buvo geriausia, kadangi miego metu mano protas ir aplamai smegenys ilsisi ir tada, kada reikia ištraukti iš galvos kažkokią informaciją, vat kaip ištraukti failą, tas, kas nepamiegoja naktį, tai neįmanoma greitai padaryti, o kas pailsėjo, traukia informaciją, nesvarbu, kokia tai informacija, labai lengvai ir be abejo geresnis rezultatas. Čia yra faktas 100%. Be to, miego metu smegenys apdoroja ir organizuoja per dieną gautą informaciją. Taip, ta prasme, kad jeigu jūs turit kažkokį užduotį, jeigu pas jūs yra nepabaigtų kažkokių projektų, reikia kažkokį sprendimą, kaip sako, visada eik pamiegok, utrą вечера mudrinėja, tai yra teisingai irgi. Reguliarus ir kokybiškas miegas sumažina riziką patirti stresą, nerimą ir depresiją. Ir įrodyta, ir kaip aš matau pagal savo draugų vaikus, kurie, pavyzdžiui, dirba naktimis prie kompo, kadangi pas mus dabar nuotolinis darbas ir, pavyzdžiui, dirba kažkokie amerikonų ten arba japonų įmonėje, kur būtent darbas vyksta būtent pagal mūsų laikų, tada, kada reikia miegoti, tai 70% tų žmonių turi miego sutrikimą ir paskui prasideda labai daug problemų su sveikata. Čia yra faktas ir ne vieną kartą mes jau kalbėjom su savo draugais, kaip padėti vaikam susidaroti būtent su tokia problema, kada naktį žmonės nemiega ir paskui labai labai liūdna pasekmė eina. Taip, miegas irgi labai labai įtakoja emocinį stabilumą. Emocinis stabilumas, būtent miego trūkumas labai dažnai padidina dirglumas ir aplamai žmonės, kurie blogai miega, pastebėta ir jūs turbūt pastebėjot, labai emociškai nestabilus. Labai dažnai kamuoja nerimas ir depresija. Tai čia yra labai, labai svarbus irgi mūsų gyvenimo toks, ne rezultatas, pasekmė. Toliau, miegas įtakoja metabolizmą ir svorio kontrolę. Turbūt jūs visi jau žinot, kada mes metam svorį. Iš tikrųjų ne tada, kada ariam sporto klube arba kada mes nevalgom ir laikomės visą dieną dietos ir nevalgom bulkučių, kas yra iš tikrųjų labai gerai. Bet svorio metimas, kūdinimas vyksta būtent miego metu. Ir jeigu pas mus su miegu yra problemų, tai auga svoris. Čia yra irgi 100% įrodyta moksliškai ir taip ir yra. Tai jeigu jūs norit numest svorį, tai viso pirmiausia reikia normaliai išsimiegoti, o paskui jau visa kita. Toliau. Ilgaamžiškumas ir gyvenimo kokybė. Tyrimai rodo, kad žmonės, kurie reguliariai miega pakankamai ir kokybiškai, turi didesnės galimybės gyventi ilgiau ir sveikiau. Irgi įrodyta ir čia yra natūralus dalykas. Miegas prisideda prie bendros gyvenimo kokybės gerinimo, padeda jaustis energingam ir produktyvumas auga dienos metu. Žinot, pavyzdžiui, jogai sako,
kad turėti gerą dieną, reikia turėti gerą naktį, o kad turėti gerą naktį, reikia turėti gerą dieną. Ta prasme, kad dienos metu reikia atsipalaiduoti ir ramiai nueiti miegoti, išsimiegoti ir tada kita diena bus irgi rami ir graži. Nu, tai čia yra kosmosas, man tai taip, nu, iš tikrųjų, taip ne visada būna. Tai va, ir pradžioj aš jums pasakiau tokią frazę, kad fizinė sveikata ir atsigavimas, ta prasme, kad miegas įtakoja tą fizinę sveikatą ir atsigavimą. Ir pasakiau jums, kad miego metu, tiesiog priminsiu tą frazę, kūnas atsinaujina, raumenys atsigauna po fizinio krūvio, o ląstelės atsinaujina. Atsiprašau. Tai aš biškį daugiau noriu pakalbėti būtent apie ląstelių atsinaujinimą. Kaip tai iš vis atrodo, kas tai yra, į kas ten pas mus vyksta organizme, kada mes miegam, kokie procesai. Tai yra labai svarbu, ne taip, kad pamiegojau, atsibūdau, papusryčiavau ir visas mano gyvenimas. Tiesiog, nu, iš tikrųjų taip nėra. Mes kiekvieną sekundę mūsų kūne vyksta kažkokie procesai. Ir tie procesai labai dažnai mes nejaučiam, ypač tada, kada miegam. Tai va, ląstelių atsinaujinimas. Tai yra labai sudėtingas ir gyvybiškai svarbus procesas, kuris prisideda prie organizmo atsigavimo, augimo ir bendros sveikatos palaikymos. Štai keletas svarbių aspektų apie ląstelių atsinaujinimą miego metu. Miego metu, ypač gilaus miego fazėje, turbūt žinot, kas tai yra, organizmas išsiskiria augimo hormoną. Tai vadinasi kitaip somatotropinas. Somatotropinas. Šis hormonas yra ypač svarbus vaikų augimui, tačiau suaugusiam jis padeda atsinaujinti audiniams, gydyti sužalojimus ir auginti raumenis. Tai dėmesio, kas augina raumenis, kas eina į treniruotes, irgi atsiminkit. Raumenis neauga po treniruotės, kada jūs išgersit ten stebuklingą kokteilį. Ne. Auga, kada mes miegam. Ir dėl to labai labai svarbu, ypač vyram, kurie nori turėti didelių ir tvirtų raumenų, labai labai kokybiškai gerai miegoti. O ne gert kokteilius. Čia tikrai nepadeda. Tai va, augimą hormonas skatina ląstelių dauginimą, baltymų sintezį ir kolageno gamybą, kurie būtini odos, raumenų ir kaulų sveikatai. Tai dėmesio, čia yra mūsų grožis. Turit suprasti, kad jeigu jūs einat į vaistinę pirkti brangų kolageną ir vartot tiesiog ir galvot, kad pas jūs raukšlės ten kažkaip stebuklingų būdų dings, jūsų oda bus tokia stangri. Ir jeigu jūs nemiegosit, tai jūsų kolagenas tai nulis naudos. Aplamai svarbiausias dalykas gerai išsimiegoti. Kodėl ir sako, tai grožio miegas yra, kada žmonės miega po pietų. Nors aš nepritariu tokiem dalykam. Natalija, atsiprašau, aš tavo mikrofoną išjungiau. Aha, prašau. Prašau. Atsiprašau, nes matai, prisijungia žmonės ir neišsijungia, tai aš netyčia atsiprašau. Gerai.
Tai va, kas liečia kolageno gamybos, tai žinokit, būtent nakties metu jūs, jūs gaunat tą kolageną, be abejo, reikia naudoti kremą su kolagenu, kad psichologiškai būtų užtikrinta, bet tas kremas nieko gero nedaro, jeigu jūs blogai miegat. Tai va. Toliau, kitas dalykas labai svarbus, tai yra DNR atkūrimas ir pažeidimų taisymas. Miego metu ląstelės aktyviai taiso DNR pažeidimus, kurie atsirado dėl įvairių išorinių veiksmų, tokių kaip ultravioletinių spindulių arba toksinų. DNR taisymo mechanizmai padeda išvengti genetinių mutacijų, kurios gali sukelti ląstelių disfunkciją arba vėžinį susirgymai. Tai ypač svarbu ląstelėms, kurie nuolat dalyjasi, pavyzdžiui, odos ląstelėm. Vėlgi mes kalbam apie grožį, apie odą. Odos ląstelės miego metu atsinaujina sparčiau nei bet kurio kitų paros metu. Miego metu padidėjo kraujo tekėjimas į odą, todėl ląstelės gauna daugiau deguonies ir maistinių medžiagų. Ne iš kremo, iš vidaus. Ir maistinių medžiagų ir reikalingų, tie visi medžiagos būtent reikalingi ir regeneracijai. Tai taip pat yra laikas, kai oda taiso pažeidimus, kuris sukelia ultravioletiniai spinduliai ir kiti aplinkos veiksniai, todėl kokybiškas miegas gali prisidėti prie sveikos įspindinčios odos išlaikymo. Tai jūs iškart taip skaičiuokit, sunsetas, ką daro. Oda, DNR taisymos, svorio kontrolė, paskui raumenų augimas, psichikos sveikata. Pažiūrėkit, kiek daug aš jums jau pasakiau. Toliau, kas liečia imuninės sistemos, kūnas gamina daugiau citokinų, baltymų, kurie padeda kovoti su infekcijom. Tai būtent tai, apie ką aš kalbėjau, jau pagavom virusą, pagavom kažkokią bjaurybę ir ką mes darom, mes miegam. Taip pat kūnas reikalauja, duok man pamiegot ir sutvarkyti visą tą infekciją. Būtent miego metu citokai, tai yra baltymai, kovoja su infekcijami, uždegimais ir netgi su stresais. Kodėl nemažai yra žmonių, kurie, jeigu stresinė situacija, čia žmonės yra labai teisingi, kas taip daro. Jeigu stresinė situacija, iškart sako, oi, einu miegot, nebegaliu. Tai yra teisinga organizmo reakcija. Toliau, raumenų ląstelių atsinaujinimas, tai aš jau kalbėjau apie tai, kad po fizinio krūvio miego metu raumenų ląstelės aktyviai atsigauna. Augimo hormonas, kaip minėta anksčiau, skatina baltymų sintezę reikalingą raumenų audinių atkūrimų ir stiprinimų. Be to, miego metu pašalinamos raumenų pažeidimų metu susikaupėsi atliekos, pavyzdžiui, pieno rūgštis. Pieno rūgštis, nuo ko raumenukai pradeda skaudėti, kada mes užsiiminėjom būtent svorio kilnojimu. Tarp kitko, labai rekomenduoju dabar gydytojai būtent palaikyti kūną po 50 metų, nevaikščioti, nevažinėti su dviračiu, o būtent svorio kėlimas. Būtent ir moterim irgi. Toliau, neurogeneziniai procesai. Miego metu vyksta neurogeneziniai procesai, tai yra naujų neuronų susidarimas smegenyse. Anksčiau buvo nuomonė, kad smegenų neurono neatsinaujina. Tai dabar įrodyta, kad atsinaujina ir būtent miego metu. Tai
neurogenezė neapsiriboja vien miego trūkumas gali reikšmingai sumažinti šios procesus, dėl ko pablogėjo mokymas ir atmintis. Ta prasme, kad, kaip aš sakiau, studentų laikais buvo labai didelis skirtumas tarp studentų, kurie miegojo prieš egzaminą, kurie nemiegojo. Iš tikrųjų, tai žiauriai buvo matoma. Tai va. Ir biški, kadangi mes dabar kalbam apie miegą, aš trumpai noriu pasakyti, kada aplamai vyksta tie procesai, ląstelių atsinaujinimas, regeneracija, kokiu metu, kokie miego fazės turi būti, kad atsinaujinta viskas. Yra gilus NREM miegas, tai yra trečioji fazė, ir būtent tada vyksta atsinaujinimas ir regeneracija. Ląstelė vyksta labai intensyvus regeneravimas, DNR taisymas, imuninės sistemos stiprinimas. Pirma ir antra fazė tai yra lengvas NREM miegas. Čia yra parengimas regeneracijos vyksta ir REM miegas, smegenų atsinaujinimas ir neurogenezė. Jūs biški pakentėkit, kadangi čia yra labai svarbus dalykai. Aš suprantu, kad jūs norit išgirsti dabar apie ingredientus, apie gamtos vaistą, bet jūs paskui suprasit, kaip viskas surišta kartu. Smegenų atsinaujinimas ir neurogenezė, emocinis informacinis apdarojimas. Ir kas liečia ciklo pokyčius nakties metu, nakties pradžioje, kodėl labai svarbu laiku nueiti miegoti, ne 12, ne 1 nakties, ne 2 netgi, o jau pasiruošti miegų 10, kad jau 11 valandą pradėti jau savo miegą. Nakties pradžioje didesnis dalis miego laiko praleidžiama gilios NREM trečios fazės metu, kai vyksta būtent ta fizinė regeneracija. Ta prasme, jeigu jūs miegosit, pradėsit miegoti nuo 11 valandos vakaro ir iki 1, tai yra pats produktyviausias laikas, kada atstatinėja, jaunina organizmą miegas, kada mūsų hormonai pradeda balansuoti tarp savo antagonistų. Čia yra labai svarbus dalykas. Ir tarp kitko, aš jau pradėjau biški kalbėti apie hormonus, būtinai apie tai reikia pakalbėti, kadangi tai yra, irgi mūsų organizmo pagrindas. O kas liečia vėlesnio nakties dalių, tai miegas trumpėja, fazės trukmė, REM fazės trukmė ilgėja ir ypatingai link ryto mes visi sapnuojam. Tai tuo metu vyksta smegenų perkrovimas. Tai mes tada išsilaisvinam savo smegenis nuo stresų, nuo visokių neigiamų dalykų, tada, kada mes sapnuojam. Dėl to mes sapnuojam arba gerų sapnų, arba blogų, bet čia yra nesvarbu, koks sapnas, ką jis reiškia. Svarbiausia, kad tuo metu yra perkrovimas, kaip kompom. Tai va, o kas liečia miegą ir hormonų, labai svarbus dalykas, tai yra ir miegas, ir hormonai, tai vienas be kito negali būti. Jeigu mes miegam, tai hormonai mūsų balansuojasi. Be miego hormonai mūsų eina velniop. Kas ką nori, tą ir daro. Tai va, kokie hormonai pas mus miego metu
veikia ir ką jie daro su mūsų organizmu. Visų pirmiausia, tai yra melatoninas, turbūt jūs girdėjot, ir vaistinėje irgi galima nusipirkti tą melatoniną. Ką jis daro? Reguliuoja miego ir budrumo ciklą. Melatoninas yra hormonas, kuris gamina kankorėžinę liauką smegenyse. Labai gražus pavadinimas. Melatoninas padeda reguliuoti cirkadinį ritmą, miego budrumo ciklai, skatina miegustumą. Dienos metu melatonino lygis sumažėja, skatindama budrumą. Kortizolis, streso hormonas ir miego ciklas. Kortizolis yra dar vienas hormonas, kuris vadina labai svarbu vaidmenį miego procese. Jis yra žinomas kaip streso hormonas, yra gaminamas antinykščių liaukose. Kortizolio lygis natūraliai pakyla anksti ryte, padėdamas kūnui pabūsti. Tačiau stresas nereguliarus miegas gali sukelti kortizolio lygio padidėjimą, dėl ko gali būti sunkiau užmigti. Augimo hormonai irgi miego metu. Čia yra regeneracija miego metu, augimo hormonas yra išskiriamas miego metu ir labai svarbus vaikų augimui, kaip aš sakiau, per audinių regeneracijų suaugusiam. Toliau, leptinas ir grelinas, alkio ir sotumo hormonas. O dabar klausykit, kas reguliuoja mūsų svorį. Svorį reguliuoja miego metu leptinas ir grelinas. Jeigu jūs norit numesti svorį, reikia subalansuoti šitos hormonus. Jeigu jūsų miegas prastas, jūs galite sėdėti ir badauti, nieko neišeis absoliučiai. Nenumėsit nė vieno kilogramą. Ir kodėl žmonės labai dažnai sako, aš tik tai vandenį geriu, bet svoris mano vis tiek auga. O dėl to ir auga, kad jūs normaliai negalite išsimiegoti. Toliau, insulinas, gliukozės metabolizmas. Miegas daro įtaką insulinų, hormonų, kuris reguliuoja gliukozės cukraus kiekį kraujyje. Miego trūkumas gali sutrikdyti insulino veiklą, padidinimas atsparumo insulino rizika ir diabeto rizika. Čia yra žiauru. Diabetas, nedaug dievė. Taip, lytiniai hormonai. Prasidėjo įdomiausias dalykas, tai yra testosteronas ir estrogenai. Taip, reprodukcija ir bendras sveikatos palaikymas. Norite turėti vaikų, jaunimas, reikia miegoti. Ta prasme, reikia viską daryti laiku. Po to reikia miegoti. Testosteronas vyrams ir estrogenai moterim yra svarbus reprodukciniai sveikatai, kaulo tankiui, raumenų masei ir bendrai savijautai. Prolaktinas, imuninės sistemos palaikymas ir laktacija. Taip, suprantu jūsų emocijas dėl reprodukcijos, viskas bus gerai, žinokit. Prolaktinas yra hormonas, kuris skatina pieno gamybą moterim po gimdymo. Tai va, tai dažniausiai ir tai yra problema, kada vaikas nemiega, tai tada ir naktimis nemiega, tada ir pienukas dingsta. Tai va, čia tas liečia miegą. Dabar jūs maždaug įsivaizduojat, kokie procesai vyksta ir aš jums galiu dar kartą pasakyti, sunsetas tai skirtas ne miegui, ne užmigdyti žmogų. Jis skatina kokybišką miegą. Sutvarkysit miegą, sutvarkysit savo sveikatą. Ir iš pradžių aš noriu pakalbėti apie tam tikrus ingredientus, kurie būtent skatina ir daro mūsų miegą, kas naudoja sunsetą, kas nematė dar, galiu parodyti. Tai yra tabletės pavidalu, labai skanu.
Ką galiu pasakyti? Tai yra stebuklingas gamtos vaistas, kuris turi tokią veiklioją medžiagą kaip afronas. Žinokit, afronas tai yra iš tikrųjų ispanų gamybos patentuota medžiaga, kuri visam pasaulyje tai yra vienintelė afron medžiaga, kuri turi, to iš sekundėlę jums darysiu ir pasakysiu, vienintelė medžiaga pasaulyje, kurie iš tikrųjų turi tą koncentraciją, kuri reikalinga, kad turėtų tikrai kokybišką miegą. Afronas yra patentuotas ir kliniškai įrodytas 9 klinikiniai tyrimai, tai yra šafrano ekstraktas. Turbūt žinot, kas tai yra šafrano ekstraktas, nereikia man pasakoti apie tai, bet ispanai sugebėjo tiesiog sukurti tokią patentuotą formulę, vienintelį pasaulyje, kuri veikia tokiu būdu, kad iš tikrųjų gali palaikyti mūsų psichinę sveikatą, padeda išlaikyti normalų sveiką požiūrį, padeda moterim išgyvenančiam menopauzą, prieš menopauzę. Afronas yra laikomas šafranu, kuris pasirenkamas tiems, kurie nori pasiekti, palaikyti sveikatos, nuotaikos, miego kokybės, pažinimo sveikatos lygį. 9 ar daugiau paskelbtų tyrimų metu mokslininkai įrodė, kad afronas padeda pagerinti savo savijautą, kas liečia stresą, palaikyti teigiamą nuotaiką, pagerinti miego kokybę susiję su nemiga, į teigiamą poveikis yra bendrai psichiniai būklei. Kas dar noriu pridurti, kas liečia būtent kokybės šafrano ekstrakto, jisai vienintelis pasaulis standartizuotas iki 3,5%, vadinasi ta medžiaga leptikrosalidas. Čia užpatentuota medžiaga ir kuri yra būtent čia. Kodėl, jeigu jūs atkreipti dėmesį, būtent afronas stovi pirmoji vietoj. Tai yra pagrindinė, pati svarbiausia medžiaga mūsų gamtos produkte. Žinot, apie šafraną, apie afroną daugiau aš nekalbėsiu, dėl to, kad pati pagrindinė dalyka tai yra vienintelis šafrano ekstraktas standartizuotas iki 3,5%. Tai yra tokia švarumo, tokia kokybė, kuri neturi nei vienas ingredientas aplamai pasaulyje. Be abejo, galima afroną nusipirkti ir atskirai, nebūtinai Sunset'į galima naudoti, bet yra vienas bet. Atskirai afronas kainuoja apie 60 €, tai jūs galite skaičiuoti, kas moka skaičiuoti, kas apsimoka, kas ne. Kadangi į mūsų Sunset'ą plus dar įeina apart afrono dar 13 ingredientų. 13. Afronas, kas liečia pagal miligramus, aš jums galiu iškart pasakyti, tai yra labai afrono yra 28 miligramai. Jeigu visas kiekis yra 1000 miligramų, jo 28 miligramai tai yra labai didelis toks procentas afrono. Plus 13 ingredientų. 13 ingredientų, aš jums labai greitai tos ingredientus noriu įvardinti ir
ir būtinai noriu įvardinti, kaip sakyti, razgramovką. Tai yra svarbu ir aš dabar paaiškinsiu paskui, kodėl apie tai aš dabar kalbu. Taip, žiūrėkit, čia yra valerijonų šaknų ekstraktas. Dažniausiai aš apie tos pagalbinius medžiagos nekalbu. Dėl to, kad pagrindinis dalykas, kuris čia yra afronas. Bet šį kartą aš kalbėsiu apie pagalbinius medžiagos ir jūs turit suprasti tos santykius. Kadangi tai yra pagrindinė medžiaga, kuri sudaro 28 mg, o iš vis pas mus 1000 mg vieną tabletę. Tai kas moka skaičiuoti, galit paskaičiuoti ir aš paskui jums paaiškinsiu tą matematiką. Žiūrėkit, pagalbinės medžiagos, valerijonų šaknų ekstraktas. Valerijonas yra vienas iš populiariausių augalų naudojamų miegui gerinti ir nerimui mažintis. Valerijoną gali padėti sumažinti užmigimo laiką ir pagerinti miego kokybę. Rekomenduojama dozė 300 mg, čia yra minimali, iki 600. Tai mes dabar, jeigu kas gali užrašyti, tą matematiką gali rašyti 300 mg, tai yra minimali dozė. Toliau, ramunėlių ekstraktas. Žinomas irgi dėl savo raminančio poveikio. Jis turi švelnų anksiolitinių nerimą mažinti poveikį, kaip toks švelnus antidepresantas. Minimali dozė yra 200 mg per dieną. Apie maksimali dozę aš nekalbu. Levandų ekstraktas. Minimali dozė yra 80 mg per dieną. Garsi dėl savo raminančio ir anksiolitinio poveikio. Jis gali padėti sumažinti nerimą, pagerinti miego kokybę. Ir labai dažnai, mes visi žinom, naudojamas prieš miegą. Tai dabar pas mus labai industrija levandos, labai išvystyta ISP levandos ir pagalvėlės su levandos. Ir visokie aromaterapija su levanda. Ką tik mes nedarom, tik tai, kad būtum levanda. Nors ir kiti ekstraktai irgi labai veiksmingi, bet kažkodėl levanda pas mus tapo labai populiari. Pasifloros gėlių ekstraktas. Pasiflora žino turbūt, kas tai yra, toks vaisius. Pasiflora dažnai naudojama nerimui mažinti, miegui gerinti. Ir jį gali padidinti gamma aminų sviesto rūgšties, tai yra GABA. GABA tai yra kaip dopaminas, kaip serotoninas, kuris mažina depresiją. Žmogus nuo GABA, nuo dopamino, nuo serotonino tampa laimingas. Ir kada tų medžiagų pas mus trūksta, sako, kad pas žmogų prasidėjo depresija. Minimali dozė yra 200 mg. Minimali. Ašvaganda. Veikimas yra adaptogenas, kuris padeda organizmui kovoti su stresu ir prisitaikyti prie jo. Jis gali sumažinti kortizolio streso hormono lygį. Labai svarbu. Skatina atsipalaidavimą ir pagerina miego kokybę. Iš savo patirties galiu pasakyti, tai yra stebuklingas dalykas ašvaganda. Jeigu vartoji iš ryto ašvagandą, jisai kaip tik kelia energiją, o vakare, kodėl tai yra adaptogenas, vakare jis būtent mūsų galvą neša link lovos. Tai va, ašvagandos minimali dozė yra 300 mg per dieną. Pipirmėčių ekstraktas. Pipirmėtį. Geriau buvo, bet aš jau negalvoju, eina šiek tiek. Visi žinom, kad ramina. Minimali dozė yra 100 mg. Kadžolė, irgi žinom tą kadžolę. Nuo kadžolės katinai eina iš proto kaip narkotikas. Tai 100 mg per dieną
Tai yra minimali dozė. Toliau, raudonžiedės rožė. Minimali dozė 100 mg veikimas yra irgi nuotaikos gerinimas, atsipalaiduoja, skatina ramesnį miegą. Džodžaba ekstraktas irgi labai žinomas visiems 200 mg per dieną. Sekantis jau prieš paskutinis ingredientas tai yra kava, pipermetisticum. Kava arba kava yra augalas, kuris dažnai naudojamas nerimui mažinti ir atsipalaidavimui. Jis turi stiprų raminamųjų poveikių, gali padėti atsipalaiduoti ir pagerinti miego kokybę. Saugi kava dozė per dieną, ką reiškia saugi? Kaip kavos pergersi, per daug išgersi, tai širdis baladojasi, tai aišku, jo, kaip kavos gėrimas, čia kava nepričiom, kaip pavyzdys, jeigu vieną puodelį išgersi per dieną, tai tau bus į sveikatą, o jeigu 10, tai jau bus blogai. Tai tą patį ir čia. Tai šitas ingredientas kava, saugi dozė yra 50 mg per dieną. Pasifloro ekstraktas paskutinis, tai irgi didina GABA to serotonino brolį smegenėse ir mažina depresiją. 200 mg. Žiūrėkit dabar. Labai ilgas pas mane buvo toks sąrašas, labai daug tų miligramų buvo įvardinta, kodėl aš tai dariau ir ką aš norėjau jums įrodyti. Žiūrėkit, pas mus yra tabletė 100 mg, atsiprašau, 1000 mg, tai yra 1 gramas grubiai. Pagrindinis mūsų ingredientas afronas, tai yra 28 mg, tai jūs galit minus 28 mg, tai bendras svoris 11 ingredientų, 11, ne 13, 11 ingredientų yra 972 mg. Pagal minimaliai paros dozę bendrą svorio turi būti, ką aš jums papasakoju, ten ramunėlių ekstraktas, ten 200, visi 11 ingredientų, jeigu kažkas skaičiavo, tai yra 1880 mg, o pas mus tų 11 ingredientų yra tik tai 972, tai yra per pus mažiau. Ką aš noriu pasakyti? Aš jums noriu įrodyti ir kad jūs suprastų, jeigu jūs sakot, nuo ašvagandos man bus blogai dėl to, kad ta ir ta. Arba, kadžolė labai gali alergizuoti, aš nepernešu kadžolės, pagal kiekvieną ingredientą. Arba, kava, aš girdėjau, kad nuo kava gali būti kepinų intoksikacija. Ką aš noriu pasakyti? Žinokit, kaip ir kava, kurios yra minimaliai dienos norma yra ketvirtadalį mažiau, kaip ir visų, ketvirtadalį mažiau dienos normos minimalios. Ir plus mes dar geriam pusę tos tabletės. Tai yra pagalbinės medžiagos. Ar jūs suprantat? Ir kiekvienas tas ingredientas iš 11. Tai yra homeopatinis. Toks mažiukas kiekis, kuris negali niekam absoliučiai pakenkti. Absoliučiai. Dėl to, kad čia labai daug ingredientų, 11 pagalbinių ingredientų, bet jie taip labai mažai. Jeigu būtų
pavyzdžiui, ten ramunėlių ekstraktų pagal rekomendaciją, pavyzdžiui, 200 mg, o pas mus tik tai 50, ketvirtadalį mažiau, kad jūs suprastum. Ir plus mes dar tą tabletę geriam ne visą, čiulpiam, o pusę. Dėl to aš noriu jums įrodyti, kad tai yra pagalbinės medžiagos, kuri padeda afronui geriau veikti. Tai yra unikali kompozicija, kuri sukurta afronas plus 11 nuostabių augalų ekstraktų, kurių yra labai mažai. Kodėl? Dėl to, kad ne vienas ekstraktas, ne vienas tas ingredientas neturėtum įtakos geram miegui, neturėtum įtakos kepenų veiklai, neturėtum įtakos mūsų smegenų veiklai. Ne pozityviai, o atvirkščiai, kad nebūtų neigiamų kažkokių reakcijų nuo būtent tų ingredientų. Dėl to čia yra beveik homeopatinė dozė. Nors aš prieš homeopatijos, bet čia aš jums galiu pasakyti, tai yra unikali kompozicija, kuri padės išspręsti būtent visus problemus, kurie iškylo dėl miego sutrikimo. Dabar jūs be abejo labai daug informacijos gavot ir taip viskas, bet tiesiog jūs turite įsivaizduoti, kaip šitas stebuklas, kuris pas mane rankose, gali padėti milijonam žmonių sutvarkyti tiesiog savo kažkokių problemų, tiesiog miegodami. Bet čia yra, tai yra fantastika. Bet įsivaizduojat, jeigu, pavyzdžiui, būtum taip, kad mes miegam, įdėjom į ausis kažkokią ten programą ir miego metu galim studijuoti kažkokią mokslą arba anglų kalbą mokintis, tai būtum išvis fantastika. Bet kol kas mums užtenka to, kad miego metu mes galim pasveikti ir mes galim padėti kitiems žmonėms sutvarkyti tą 30% mūsų gyvenimo, kad būtent tuo metu mes turėtum sveikti ir būti ir kitiem linkiu to pačiu pasveikti ir gerai miegoti. Tai viskas. Labai ačiū tau, Natalija. Tikrai galiu pasakyti, kad man labai patiko, klausiau, biškai žymėjausi ir galvoju, kaip smagu, kai yra žmonės, kas supranta. Tai aš pabaigai padėkodama dar pratęsiu labai trumpai, kad Natalija daug kalbėjo, kad jūs suprastumėte, ant kiek yra unikalus šitas derinys, bet nežiūrint to, kad ne tik Sunsetas, bet ir Kolongardas, Sunrise'as ir visi kiti mūsų produktai šios kompanijos kurta vienos kompanijos su vienu tikslu. Ir tai patvirtina faktas, kad 23 metais, gruodžio mėnesį, Yes Global kompanija buvo apdovanota prestižinį tarptautinį apdovanojimą. Jie gavo už savo gaminių kokybę, veiksmingumą ir aukštus gamybos standartus. Tai buvo forumas, kuriame įmonės iš daugelio pasaulio šalių pristatė sveikatos produktus. Ir galiu pasakyti, kad Dubajuje tikrai vyksta pasaulinio lygio parodos, esu ir pati buvus keliose. Ir tikrai tenai susirenka žmonės, kurie jau turi ką parodyti ir ką pristatyti. Ir gauti tokį apdovanojimą kompanijai, kuri tik pačioj pradžioj, tai yra tikrai labai didelis iššūkis. Ir tai kaip ir minėjau prieš tai, mes turime sistemą
ir turime dar naują produktą sukurtą, kurį mes jau irgi galim šiandieną su akcija užsisakyti. Tai galiu pasakyti, kad jeigu jūs norite daugiau informacijos sužinoti apie šitus produktus, tai tikrai kreipkitės, klauskite, bus jums viskas atsakyta, parodyta, atsiųsta medžiaga, nes tikrai yra ką parodyti, ir kreipkitės, klauskite ir bus jums atsakyta. Tai šį įrašą kaip ir pabaigsiu, dar kartą dėkoju Natalijai, ir sekantis mūsų įrašas bus apie tinklinę rinkodarą, apie patį atlygio planą, kuris nemažiau yra unikalus kaip pats produktas, nes kompanija tikrai ateina su naujais iššūkiais į rinką. Tai tada tiesiog pradėsime kitą video.